Labas rytas, tai ką? Sveiki sugrįžę į Beno projektai kanalą ir šiandieną bus vienas projektas, prie kurio paprašė prisidėti ir gali būti, kad tai bus labai didelis projektas. Aišku, ne aš jį darysiu, bet gali būti, kad bus labai dideli planai. Tad tam projektui reikia automobilio, tad važiuojam pasižiūrėti, koks tai automobilis ir važiuosim šiandien su džiurnium, bet nematuosim nei dujų, nei nieko. Čia brolio toksai džiurnius, kur kažkada gal matėte, kaip jisai šitą, ką daro. Ai, delfinas buvo, ar kas ten, ruonis, kur plakė, tai ką. Kuria mašiną ir neturim raktelių kišeniai, einam ieškoti raktelių. Gerai, kad tik tai raktį užmiršau, bet neužmiršau pasidaryti Car Vertical ataskaitos prieš užvažiuojant žiūrėti šio automobilio. Tad ką, jungiamės Car Vertical ataskaitą ir žiūrim, ką turim. Ir vienas labai svarbus dalykas, kodėl svarbu pasitikrinti automobilį per Car Vertical, kai važiuoti jo pirkti. Taip sutaupysite krūvą pinigų. Ką noriu pasakyti, kas krūva pinigų, tai reiškia jūsų laikas pinigai. Tai jeigu nevažiuosit, jeigu bus bloga ataskaita, sukta rida ir taip toliau, galimai jūs net nevažiuosite žiūrėti to automobilio. Ir nevažiuodami žiūrėti automobilio, sutaupysit ir savo laiką, kuro pinigus ir galėsit kažką naudingiau nuveikti. Tad ką darom? Naudojamės Car Vertical nuolaidos kodu BEN20 ir gausit 20% nuolaidą. Taip pat yra linkas aprašyme. O dabar žiūrime būtent šio automobilio, kurį važiuosime pirkti, Car Vertical ataskaitą. Odometras atrodo gerai, registracija atrodo gerai, žalų nėra. Ir turime nuotrauką. Taip, matome, kad labai įdomus variklis, ant kurio užrašyta VR6 DOH ir žalios spalvos. Mano žmonai ir sesiai labai patiktų, nes čia tokia tikra žalia spalva. Kažkoks magas ekranų įdėtas, pavarų svirtis kitokia, salonas ir šitos nuotraukos darytos 21 metais. Tai vadinasi, toks jau turbūt tas automobilis atvažiavo į Lietuvą, matom sportinį vairą, salonas yra biškai kitoks, negu aš jį mačiau skelbimo nuotraukose. Ir ką mes čia dar toliau pasižiūrim, rida. Viskas gerai, matosi, kad Lietuvoje registruota 214 tūkstančių ir 23 metais registruotas 219 tūkstančių kilometražas. Tai vadinasi, mes turime 5000, nepilnai 5000 km per 2 metus, tai vadinasi, automobilis buvo vasarai pasidžiaugti. Ir taip. Tai kas čia yra per automobilis, taip pat matom techninės charakteristikos. Volkswagen Corrado 2,9 variklio, labai retas 2,9 variklio, jų yra pagaminta tik tai keletas tūkstančių, 140 kW ir benzinas. Yra Corrado 2.8 ir 2.9, tai tie 2.9 yra labai retas variklis. Ir matome, kad Šveicarijoje buvo pardavinėjama sausio mėnesį ir čia buvo keletą kartų atlikta technikinė apžiūra. Tad ką, neužmirškit naudotis BEN20 nuolaidos kodu, savo Car Vertical ataskaitai gauti. Aprašyme dar taip pat yra tiesioginis linkas, o mes dabar važiuojam žiūrėti, kas ten per Corrado yra gyvai. Vilnius. Irgi neblogai. Ir važiuojam į patį centrą pažiūrėti mūsų mašinos. Kaip manot, koks tai bus automobilis ir kam jisai skirtas? Nu ką va, ir uždengtas automobilis. Ką, bandom atidengti, ne? Atrištų, žinosi, iš kurios vietos atrišinė. Užrišta, užkonservuota, gražiai. Antenytė gražiai, padaryta skylutė. Tai jau savininkas tegul ir nudengiamas. Okay. Ką esi jai pats daręs? Ką esi pats jai tvarkęs daręs?
Saloną atsinaujinau. Ir pakeičiau šlangas įsidai. Išmečiau seną vairą, momo buvo įdėtas, radau originalų. Magą ir originalą radau, išmečiau, kai buvo šis. Dažyta, nedažyta, nežinau. Kaip? Nieko nedarė, ne? Jo, visi sertifikatai yra šveicariški lumo tuningalių. Ai, dar pasikėliau koilus, nes 4 colų tik atvažiavo, tai ten neutralumas nusėrėmės. Koilus sudėti, ne? Dabar technikiniai jie yra, ne? Šiaip tai atrodo labai gražiai. Dabar atjungtas akumas spėjo, ne? Numeriai pasilieki? Jeigu į Angliją važiuoja, tai... Tuo ir paskambinsim anglams. Gali būt, kad ne tik iki Anglijos nuvažiuos tą mašiną. Tuvai yra, tai vokiečiai labai norisi, kad būtų tvarkingas su tuvais. Visi ratlankiai registruoti, įtraukti yra. Čia dabar su technikiniam nepraleidžia originalus. Pasižiūrėt dugno, tai čia bus praktiškai neįmanoma. Okay. Žiūrėsiu, kad mačiau, ką pasakot. Taip. Pats nieko nedarė, ne? Originalus body, kaip čia pasakius, originaliai visi sparnai išpūstė, ne? Ką bandom užkurt? Negazuok! Kiek sakė laiko dabar nekurtas variklis? Kiek laiko nekurta? Nu, va, kaip po 4 mėnesių susikūrė gražiai variklis. 4 mėnesių jo, ne? 4 mėnesių kai nekurta. Nu ką, automobilis labai gražiai atrodo. Gerai. Jo. Ką, pamėginsi pajudėti iš vietos? Takšt. Labai gražiai. Kur stovėjo 4 mėnesius, visiškai jokio tepalo, švaru, gražu. O, tas durelio atidarimas. Senasis smagiausia kvapas. Ne, tai čia žinai, čia vienareikšmiškai.
Okay. Garsas. Slintuvas irgi firminis, bet nepasakysiu koks. Tai jinai, matai, ant tų koilo kietesnė yra. Okay. The car is warm. Vairas. Kasas negaliu tau parodyti, kaip pasibėgė. Ne, niekas nevaržka. Stabdžiai nemuša niekas nieko, ne? Ne, tai viską pats. Ne, tai kaip po miestą, bardas kokias, šitie susitinka Volkswagenistai. Tavo garsas tai geras. Kasas negaliu. Kaip jinai iš tikrųjų važiuoja? Jo, ar 9.8 tik tai pildavau. 9.8, ne? Karman. Aš tą persivau, nes buvo dryskas. Uždėtas irgi burbulas kažkoks aftermarketas. Vienu žodžiu, nori išlaikyti kuo originalesnė, ne? Jo, kuo originaliau. Anos mašinas visas, ar visi originalai, tai čia vat, irgi išlupau magą įsidėjau. Radau būtent tokį. Šitą vat irgi radau, tą pasivau. Gale panelės tvarkiau, buvo subai pridėti, čia magas išlendantis, išlendantis viską. Dar garsiaklius palikai, ne? Aš dėjau, nes skylės buvo dideliai įdėti. Tai aptvarkiau ir dėjau mažesnius, gražesnius. Variklis nekaista, viskas gražiai sudirbė. Jo, ne. 90. Mašina ilgai stovėjus, natūralu mažos vibracijos. Nu, ir ant koilų stovi, ko mes norim. Ja, iš koilų. Viską, kas yra ant asfalto, viską jaučiam. Geriau būtų. Nu ką, lekiam su Corrado. O, sanka. Kainiukas. Stabdžiai yra vietoje. 2.9 variklį be stabdžio važinėt. Tai biškai būtų ką veikti. Come on. Ne, tokie, žinai, dar kieti, tokie biškai gal prasimenkštintų, arba tokie jau yra šitai mašinai. Kiekviena mašina vis kitokia. Kiek tau visą laikį? Čia, žinok, tasai lipdukas ir klaidina, nes nekaistai mes matavom su draugu su šituo termostatu. Ir galim daugiau pasižiūrėti, įsitikinti, jeigu nori. Ai, dar šviesa jam paskambino, kur motolė tiesiai? Čia gali pastatyti kur nors ir paskambinti. Okei.
Užteko kaip ir aušinimas. Veikia aušinimo skysčio. Aš palikau spinelį. Tiesiog yra tokia funkcija, kad kai plauni, gali pasikelžinti, kad pasiplauni. Ok, spoileriukas irgi veikia. Ties 100 pasikelia ir paskui nusileidžia metį 40. Čia mechaniškai. Tokią Corrado apžiūrėjom, padarėm dylą ir ką? Lekiam namo, šito Corrado kelionė tik prasideda. O ką jūs manot apie tokį automobilį? Kaip jums? Mes apžiūrėjom, viską padarėm ir laukia šio Corrado įdomi kelionė. O ką, mes važiuojam toliau, laikinam ir subscribinam mano kanalą ir netrukus susitiksim kitose video. Pagal greitą yra, ir atsižiūri, galbūt mažesnį greitį negu domas. Ja, čia žinai. O gal dėl ratų čia Man atrodo, kad čia man patiko tas bajeris antinyti. Upt.